Kągi, ačiū profesoriau. Čia klausimas vienas yra televizijai skirtas. Prokopavičiui iš Kupiškio. Kodėl toks renginys, forumas vyksta be sinchroninio vertimo į rusų kalbą? Aš sakyčiau, kad čia idėja yra tikrai verta dėmesio, bet ją realizuoti vien televizijos sąlygomis yra techniškai sunkoka. Mes neturim dviejų kanalų, kurie apimtų absoliučiai visą Lietuvą. Bet turint galvoj, sakysim, estų patyrimą, galima būtų galvoti apie sinchroninio vertimo perdavimą ultratrumposiomis radio bangomis. Yra toks variantas, bent jau estai yra nekartą šitai pritaikę. Taip kad ačiū už pasiūlymą, galima bus pagalvoti. O dabar žodis Ozolui į konkrečius klausimus, prašom. Gavau labai daug klausimų, liečiančių atgimimo laikraštį. Jis pasirodė penktadienį. Daugelis galbūt dar nematė. Turiu galimybę pademonstruoti jį. Kaip matote, mažo formato. Paprastai bus 8 puslapių.